Sveiki, mokiniai. Šios pamokos tema iki elementorinio laikotarpio apibendrinimas. Kaip mokame laikyti pieštuką, rašiklį, piešti įvairias linijas, kaip sekėsi kurti. Tikslas ir uždaviniai. Stengtis taisyklingai laikyti pieštuką, rašiklį, piešti įvairias linijas. Pamokoje mums prireiks. Pirmokų rašymo sąsiuvinio, parkerio, pieštuko. Sieksime pažinti ir skirti sąsiuvinio linijas. Kopijuosime, rašysime raideles. Taigi, kas labiausiai patiko, įsiminė per pirmąsias mokymosi savaitės? Gal gali trumpai papasakoti? O gal ir sunkumų tavo kelyje pasitaikė? Ar pamenate, kaip mokėmės bendrauti, ką naujo sužinojote apie knygas, ar jos jums įdomios, ar norite išmokti jas skaityti? Kokių dainų, pasakų klausėtės, kokių išmokote? Ką sužinojote apie garsus ir raides? Kaip mokate laikyti pieštuką, rašiklį, piešti įvairias linijas? Kaip sekėsi kurti, kartu dirbti, ar norėtumėte toliau drauge kurti? Matote, mokiniai, kiek daug klausimų iškilo, o mokykloje mokomės taip neseniai. Mokykla šiek tiek primena Kodėlčiaus namelį. Labai dažnai klausėme įvairiausių klausimų ir ieškome atsakymų. Taigi, mokiniai, nupieškite, ką norėtumėte sužinoti, išmokti per artimiausias savaitės. Bus labai įdomu apžiūrėti jūsų piešinėlius. Na, o šiandien mes dar ir padirbėsime. Taigi, mums prireiks. Ar jau pažįstate? Taip, mums prireiks mūsų išmintingųjų galvyčių. Apžiūrėkite raideles. Kokias raides matai? Kaip jums atrodo, kurie atsakymai yra teisingi? Ar čia vien spausdintinės raidės, ar vien rašytinės matai, o gal ir spausdintinės, ir rašytinės? Kaip mastai? Manau, kad supratai, čia yra ir spausdintinių, ir rašytinių raidelių. Pasitikrinkime. M spausdintinė. R rašytinė, A spausdintinė, E spausdintinė, O spausdintinė, A rašytinė, E spausdintinė, L rašytinė, L mažoji spausdintinė ir V didžioji rašytinė. Nenusiminkit, jei ko ir neprisiminėte. Viską mokysimės dar ateityje. Sujunk didžiasias ir mažasias raidelės. Jūsų akelės labai pastados. Paieškokime didžiųjų sesių mažosioms raidelėms. Taigi, pažiūrėkite. Šalia nežiniuko raidelė A didžioji. Kur jos mažesnė sesutė? Ar jau radote? Teisingai, ji viršuje, štai kur. Paieškokime R didžiosios, mažosios sesutės. Ar matome? Šito būdu suraskite ir kitom raidelėm draugės. O dabar apžiūrėkite rašytinės raideles ir namelius. Vaikai,
Kaip jums atrodo, kuriame namelyje gyventų šitos gražios raidės? A didžioji, R didžioji, S didžioji, E didžioji, N didžioji ir L didžioji. Ar jau žinote atsakymą? Turime juk du namelius. Manau, kad jau žinote, jos visas gyventų aukštesnėme dviejų aukštų namelyje. O ar žinote kodėl? Todėl, kad jos rašomos per dvi linijas. O dabar apžiūrėkite. Sujunkite spausdintinę raidę su rašytinę. Ar jau pasiruošę? Taigi, L spausdintinė, o kur jos pusėserė L rašytinė? Teisingai, ji visai netoli, štai čia. A rašytinė ir A spausdintinė. Nagi, suraskite kitų raidelių drauges. O dabar kartu su peliuku keliausime į rašymo sąsiuvinuką. Taip, mes jau pradėsime ir rašyti. Ar pamenate, kaip reikia laikyti rankytėje rašiklį? Teisingai, tvirtai. O kai mokinys rašo, jis galvelis neremia ranką. O nerašančią rankelę prilaiko sąsiuvinį. Sąsiuvinuką ant stalo pasidėkite truputėlį pakreipę. Dešinįjį jo kampą viršutinį pakelkite į viršų. Sėdėti turite tiesiai, patogiai. Nagi, o dabar pirmyn įrašymo sąsiuvinuką. Jis taip ir vadinasi rašymas. Ar matote, koks linksmas šalia užrašo pieštukas? Dar ir varnelė. Taigi, keliaukime pirmyn. Pradžioje mums prireiks pieštuko. Jis turi būti gerai padrožtas. Taigi, pasimokykime rašyti brūkšnelius. Jie pradedami rašyti nuo pirmos neryškios linijos, leidžiant rankelę žemyn. Atkreipkite dėmesį į tarpelius tarp brūkšnelių. Rašydami neskubėkite. Stenkitės brūkšnelius parašyti kuo panašesnius į pavyzdėlyje esančius. Vienoje eilutėje galite rašyti pieštuku, o kitoje, jei norite, išmėginkite ir rašiklį. Manau, su juo rašyti bus įdomiau, jūs pasijusite tikrais mokiniais. Taigi, kaip matote, keturios eilutės labai panašių brūkšnelių, o štai penktojoje brūkšneliai ilgėja. Juos pradėsite rašyti nuo antros neryškios linijos ir rankytė važiuos taip pat žemyn. Tokių eilučių jūs rasite nemažai, irgi keturias. Sekančioje eilutėje teks rašyti pakaitomis. Tai yra ilgas brūkšnelis, trumpas, ilgas, trumpas. Ir taip toliau. Kai rankelė pavargs, nepamirškite padaryti rankyčių mankštą. Uždarykite savo rašiklį, pasidėkite jį priešais save, ištieskite rankeles į priekį, pirštukus atgniaužkit, sugniaužkit, pamankštinkit, pagrokite mintyse lyg fortepijonu ar pianinu. Tai yra
su piršteliais juos įvairiai pasukinėdami. Pabarbenkite į stalą, išgirsite, lyg lietutį lyjant. Na, o toliau, kai turėsite laiko, mokysitės rašyti. Sekančių puslapėlių užduotis. Sėkmės jums besimokant.